Labą dieną, LRT klasikos eteryje prasideda fotografijai skirta laida 35 mm, prie mikrofono esu aš Donatas Šukelis. Manau, kad daugelis iš jūsų esate ne kartą prieš valgant ką tik savo pačių pagamintą maistą jį nufotografavę ir galbūt net į socialinį tinklą tą nuotrauką įkėlę. Turbūt ir maitinimo įstaigoje patiekalus esate rinkęsi pagal nuotraukas meniu, o vėliau galbūt teko ir nusivilti, kad realybėje tas maistas atrodo kitaip negu nuotraukoje. Maisto nuotraukos receptų knygose, reklamose, socialiniuose tinkluose atrodo puikiai, žadina apetitą, norą gaminti ir valgyti. Bet tai yra fotografija su savo magija, galimybėmis ir fotografo talentu bei patirtimi. Kaip jau supratote, šiandieną 35 mm pasikalbėsime apie maisto fotografiją. Smagu, kad apie tai sutiko pasikalbėti ir tikėtina, kad tam tikrų paslapčių atskleis žurnalistė ir maisto fotografė bei kulinarinių knygų autorė Giedrė Barauskienė. Labą dieną. Labą dieną. Giedrė, ar šiandieną jau kažką nufotografavote, galbūt savo pačios pusryčius? Iš tikrųjų, tai ne. Nes kasdieną aš maisto nefotografuoju. Dažniausiai fotografuoju pagal užsakymą kliento kažkokius poreikius tenkindama arba savo malonumui fotografuoju, bet tai nebūna labai dažnai. Tai turi būti tam tikra aplinka, tam tikra nuotaika, įkvėpimas. O jeigu aš fotografuoju klientui, tai yra prieš tai labai kruopštus pasiruošimas, pasirengimas kadrui. Tai nebūna ekspromtu. Ekspromtu galima padaryti gražią maisto fotografiją, tarkim, kažkur kelionėje, gražioje aplinkoje, labai gražiam apšvietime, labai gražų patiekalą galima nufotografuoti išvykose. Bet tai yra daugiau laisvalaikio fotografijos. Produkto fotografijai tai reikia labai kruopščiai pasiruošti. Iš tikrųjų, turi prieš tai susirasti receptą, turi adaptuoti jį pagal kliento poreikius, turi susidaryti produktų sąrašą, turi tos visus produktus susipirkti, pasirūpinti rekvizitu, tai aišku yra pagrindas, tai yra fonas, tai yra indai, įrankiai, įvairios kitos smulkios detalės, turi apgalvoti, kokia bus šviesa, fotografuosi su natūralia šviesa ar fotografuosi su dirbtiniu apšvietimu, žodžiu, tai nėra tai, ką tu gali padaryti labai labai greitai. Bet ar būna taip, kad nuėjate į kavinę, restoraną, atneša patiekalą, o koks gražus, nufotografuosiu su telefonu? Be abejo, tai būna. Ir kartais labai norisi to pasidalinti ir aš taip pat fotografuoju telefonu ir dalyjuosi socialiniuose tinkluose, bet dažniausiai tai būna ne čia, ne Lietuvoje, bet kur nors kelionėse. Kai esi atsipalaidavęs, turi tam laiko ir gali to mėgautis. Giedrė, grįžkime į pačią pradžią, kaip jūsų gyvenime atsirado maisto fotografija ir aplamai fotografija ir kaip susidomėjote šią fotografijos rytimi? Aš daug metų dirbau žurnalų leidybos įmonėje ir vadovavau žurnalui, kuris turėjo maisto rubriką. Tai maisto rubrikai mes iš pradžių pirkdavome fotografijas ir receptus iš vokiškų žurnalų fotobankų, receptus išsiversdavome, adaptuodavome Lietuvos skaitytojai. Bet vieną dieną su kolegom pasitarėm, kad šitai rubrikai mes galėtumėm kurti originalų turinį. Susiradom fotografą, susiradom kulinarę ir davėm užduotį. Jie savo darbą atliko nepriekaištingai. Ir kulinarė, ir fotografas, bet rezultatas nebuvo toks, kokio mes tikėjomės. Tada aš pradėjau domėtis, kaip tos fotografijos yra daromos užsienio leidiniams. Ir aš tada išsiaiškinau, kad ta darbą atlieka visa komanda. Yra ne tik fotografas, yra ne tik kulinarė, bet yra maisto stilistė ir rekvizito stilistė. Stilistas, galim taip sakyti. Tai aš supratau, kad to mūsų fotografijom trūksta žmogaus, kuris kulinaro ir fotografo darbą sujungtų į tą gražią visumą. Vadinasi, reikia stilisto. Ir man pačiai tai pasirodė labai įdomu. Aš ėmiausi iš to darbo ir, aišku, iškart po to atsirado mano rankose profesionalus fotoaparatas. Man tai labai patiko ir aš pradėjau dirbti kaip maisto fotografija. Ar teisingai supratau, kad būtent jūs į fotografiją atvedė maisto fotografiją, kad iki tol nebuvote fotografija, nefotografavote? Taip, jūs labai teisingai pastebėjote, aš vaikystėje turėjau smieną fotoaparatą, ten esu porą juostelių iš fotografavau ir tą smieną mano užstrigo. Po to turėjom kažkokį fotoaparatą, kurį galima pavadinti muilinę ir ten keletą kadrų padarydavo vyras kelionėse. O to maisto fotografavimo kaip tokio mano gyvenime nebuvo. Bet tą pojūtį, aš suprantu, kad aš jį turėjau ir darbas žurnalų leidybos įmonė man buvo labai labai geras įdirbis, kuris man labai padėjo vat,
fotografuoti maistą, apipavidalinti maistą. O gaminti visą laiką mėgau ir iki šiol tai darau. O savo stilistikos ar ilgai ieškojate, ar buvo lengva surasti savo kelią? Ir šiandieną ar galite vardinti, kad tai yra mano stilius ir žiūrovai, pasako, čia fotografavo Giedrė Borauskienė? Iš tikrųjų išgirstu tokių komentarų ir tai labai glosto širdį. Ir galiu pasakyti, kad tą tokią didelę įtaką mano fotografijai ir padarė turbūt tie vokiški žurnalai, jų stilistika. Nes ten viskas buvo taip kokybiškai, taip stilistiška. Ir labai norėjosi, aišku, tą tokį jų lygį pasiekti. Na, tikiuosi, pavyko. Bet dar galiu pasakyti, kad visa tai, visos kelionės, visi sutikti žmonės, visos perskaitytos knygos, muzika, visi pokalbiai, matytos fotografijos taip pat. Visa tai padarė labai didelį įtaką, visa tai formavo mano fotografijos stilistiką. Ir dar gal galėčiau pasakyti, kad pati pradžia tai yra aplinka, kurioje prabėgo mano vaikystė. Tai yra vaikystės vasaros ir atostogos, tai mano senelių ūkis, kuriame buvo didelis sodas, dideli ūkiniai pastatai, buvo gražus gėlynai, auginamos bitės, buvo daug avių, galvijų, vyko labai gražus gyvenimas, buvo ten gaminama daug skanaus maisto. Tai manau, kad visa tai yra mano pradžia kaip maisto fotografijos. Tai jūs tiesiog matėte tą visą maistą nuo pačios pradžios, kaip jisai auga, nuo pasėjimo iki jau paruošto patiekalo, jeigu tai, pavyzdžiui, yra daržovės. Iš tikrųjų, tai yra taip. Aš mačiau visus darbus. Žinau, kaip atsiranda dešra, žinau, kaip atsiranda kumpiai, kaip atsiranda varškė, iš ko yra gaminama grietinė. Daugelį šitų procesų aš netgi pati galėjau dalyvauti. Man močiutė ir senelis visą laiką tai leisdavo daryti. Visą tai aš mačiau, išmokau. Ir tai paliko tam tikrą pėdsaką ir aš dabar džiaugiuosi, kad visą tai turėjau. O jums kaip maisto fotografijai padeda tos žinios, kaip maistas gimsta, kad sakėte, kaip gaminama varškė, kaip gaminamas sviestas, kaip tos dešros tos pačios, ar tai jums turi kažkokią tai įtaką, kaip fotografija tas žinojimas, kaip produktas pagaminamas, ar ne? Tai čia maisto fotografui tai yra labai svarbu žinoti visus šitos procesus, nes dažniausiai fotografas pats yra savo stilistas ir daugelis fotografų patiekalus patys gamina. Na, tie, kurie gali, kurie sugeba, jam tada nereikia samdytis kulinarų. Tarkim, aš pati visą tai darau savo namuose ir aš žinau, kur yra sudėtas mano rekvizitas, kur yra mano produktai, kur yra kažkokie kiti reikalingi dalykai ir man tą fotosesiją atlikti yra daug lengviau ir paprasčiau. Aš visą laiką žinau, kad aš turiu pasiruošti antram dubliui. Aš visą laiką susiperku produktų daugiau, kad esant reikalui, aš galėčiau staiga vėl pasidaryti tą patiekalą iš naujo. Vėl iš naujo pagaminti. Taip, be abejo, tai yra papildomos išlaidos, bet tu nori padaryti gerą kadrą, kokybišką, ne, ypač jeigu fotografuoja karštus patiekalus, tarkim, ten kokį nors kepsnį arba žuvį. Taigi tas patiekalas akise keičiasi, džiūva, sukrinta, tai turi būti pasiruošęs labai labai greitam fotografavimui, viskas prieš tai turi būti kompozicija sudėliota, viskas padėta į savo vietas ir tik tai minimaliai kažką bekeiti fotografavimo metu. Galbūt dėl to visi socialiniai tinklai mirga saldumynais, nes juos fotografuoti yra lengviausia, išskyrus ledus. Nes jie greitai tirpsta. Jie be galo greitai tirpsta, o klientai dažniausiai ledus sugalvoja fotografuoti vasarą, kai yra kokie 28 laipsnių karščio. Tai čia yra iššūkis. Tikriausiai ir psichologija yra, kad vasara karšta, ledai, ir jeigu teko matyti nuotraukos, būna ledai ne vaflinėme ragelėje, bet kažkokia tame inde, tai net yra apibėgę, varvėję. Tai be abejo, aišku, yra gražus tas toks nors natūralumo elementas kadre, bet tai dažniausiai prieštarauja kliento pageidavimui ir viskas turi atrodyti nenutekėję, neapibėgę, viskas savo vietose, kokybiškai, be trūkumų. Būna klientai ruošiasi iš anksto. Tarkim, žiemą gali daryti tą ledų fotosesiją vasarai, bet dažniausiai pasitaiko, kad čia ir dabar reikia ir viskas vyksta greituoju būdu. Yra labai smagu, kai fotosesiją darai rudeninę vasarą, nes tų rudeninių produktų, jeigu dar nėra Lietuvoje, jų yra atvežtų. Bet yra labai didelis iššūkis, kai tu turi daryti pavasarinę fotosesiją žiemą. Nėra jokių žalumynų. Jeigu jie yra atvežti iš kitų šalių arba užauginti su dirbtinė šviesa, jie yra išglebę. Jokios ledinio vandens vanelės nepadeda, jų negali atgaivinti, o vaizdą turi sukurti. Tai va tada yra toks tikras iššūkis. O tai ką tada darote? Tokiu būdu ieškai kažkokių išeičių, kas gali tą kadrą padaryti gražų.
galbūt naudoji kažkokius indus, kurie atperka kažkokių žolelių, tenai žalumynų trūkumą, naudoji kažkokias spalvas, jų derinius, kažkokius pagrindus, galbūt staltėse bus pamarginta kažkaip žalumynais kažkokiais, gal turės tą kažkokią gyvę spalvą. Aš pati turiu daržą, aš pati žinau, kaip greitai nuvysta krapas. Po 3 minučių jis yra netinkamas, eini daržą parsinešti naują. Jeigu tu nori sukurti tą šviežumo, tikrumo efektą, turi pasistengti. Tai kaip supratau, kartais prie vieno patiekalo galima dirbti visą dieną. Ir kiek šiaip įmanoma patiekalų nufotografuoti per visą dieną? Šiaip nesiverčiant per galvą, ramiai apgalvojant, geriausia sekasi parengti vieno patiekalo fotosesiją. Jeigu tai yra sudėtingas patiekalas. Jeigu tai yra nesudėtingi patiekalai, jeigu nereikalauja ten didesnio apipavidalinimo, kokio nors produkto fotosesija, tai aišku, gali ir 3 ir 4 fotografuoti. Bet aš pati dažniausiai kuriu įvaizdinės produktų ir patiekalų fotografijas, jos reikalauja didesnio pasiruošimo, tokio didesnio apmąstymo, įdomesnio apipavidalinimo. Dažniausiai fotografuoju su dienos šviesa, kartais tenka fotosesiją nukelti, nes dienos šviesa yra tokia sunkiai kontroliuojama, kartais neprognozuojama, sakau, orų prognozė, ir jeigu galima, laukiu tos tinkamos šviesos. Bet dirbtinis apšvietimas visada yra parinkti. Taip. Ir kokia yra pagrindinė maisto fotografijos esmė? Tik parodyti, kaip atrodo maistas, ar yra sužadinti norą gaminti, pirkti, vartoti? Na, maistas dažniausiai yra fotografuojamas savo malonumui arba klientui. O maisto fotografija yra tos visos maisto grandinės dalis, yra daug gamintojų, kurie nori fotografijų savo gaminių, kuriuose atsiskleistų patraukliai, estetiškai tų gaminių kokybė, savybės. Ir dažniausiai jiems yra reikalingos informatyvios jų produktų fotografijos. Tai dažnai tenka su tokiam fotografijom dirbti. Tarkim, jeigu duonos gamintojas nori, kad būtų nufotografuota jo iškepta duona, tai jis pagidauja, kad matytųsi ir duonos traškumas, ir purumas viduj, ir netgi ingredientai, jeigu jie kažkokie yra ypatingi toje duonoje. Žodžiu, kiekvienas klientas nori išsiskirti iš kitų, nes gamintojų yra daug, gaminių yra daug, ir tai yra turbūt daugiausiai perkamos prekės maisto produktai. Tai to išskirtinumo visi ieško. Ir ta esmė yra, kuo patraukliau, gražiau, estetiškiau parodyti savo prekes. O kaip nuotrauką parodyti, pavyzdžiui, traškumą? Nes įsivaizduoju vaizdo įrašę, tai galima ir garso efektą padaryti ir nufilmuoti, kaip žmogus kanda ir jinai traška, byra, o nuotrauką? O nuotraukoje yra svarbiausia, turbūt, šiuo atveju, kaip aš daryčiau, sakau. Tai rodžiu iš labai arti tą visą tekstūrą, nes per tą tekstūrą tu matai, kad yra kažkokie aptrupėję krašteliai, kad yra labai plonus, karamelizuotas kraštelis. Žodžiu, stengiasi va tokiu būdu taip parodyti tą traškumą. Ar teisingai supratau, kai jūs gaunate užsakymą, tai netgi kartais vyksta diskusijos su pačiais užsakovais. Kaip turėtų būti nufotografuotas patiekalas, kokios savybės jo atskleistos, ar fotografuoti iš arti, ar iš toliau, tokie vat niuansai, kurie, na, žiūrovai gal ir nesuprantami. Tai be abejo, pirmiausia, kai jau žinai, kad fotografuosi produktą ar patiekalą, dar prieš susitikimą su klientu išsiaiškini viską, ką gali sužinoti apie tą produktą ar patiekalą, apie jo savybės. Iš ko jisai pagamintas, kaip jisai atrodo, stengiasi paragauti, jeigu įmanoma. Ir tada jau vyksta pokalbis su klientu. Tai su klientu irgi aptari, kokie yra jo lūkesčiai, kaip jisai įsivaizduoja tą fotografiją, jam reikalinga tik produkto, ar reikia įvaizdinę fotografiją padaryti. Galima aptarti galbūt kažkokius spalvų derinius. Dauguma klientų yra išprusę, yra su tuo jau nekartą susidūrę ir dažniausiai žino, ko nori. O kaip manote, tokia nuotrauka, na, kaip pavyzdys, bandau iliustruoti, važiuoja automobiliu pora ir nufotografuotas vaizdas, jie važiuoja ir vienas iš jų valgo sausainį, batonėlį, ledus. Ar tai yra maisto fotografija ar ne, kai yra tiesiog bendras važiuojančio automobilio vaizdas ir vienas iš tų reklamoje esančių žmonių valgo tą konkretų produktą, kuris yra reklamuojamas. Ar tai nėra maisto fotografija? Aš manau, kad tai yra maisto fotografija, nes ten yra maisto produktas, jie ją valgo ir greičiausiai, jeigu tai yra fotografuojama kaip maisto fotografija, tikriausiai yra visas fokusas būtent į tą kažką, ką jie valgo. Greičiausiai visas ryškumas yra suvestas būtent į tą kokį nors ten batonėlį, sausainį ar dar kažką.
Ar teisingai supratau, kad maisto fotografija reikalauja ypatingo kruopštumo, tačiau reikia dirbti labai preciziškai ir greitai? Tai kaip minėjau, su tais karštais patiekalais yra daugiausia skubos, tokio pasiruošimo. Geriausia yra prieš taip tą patiekalą pasigaminti, jį išbandyti, ką aš dažniausiai ir darau, būti pasiruošusiam antram tam dubliui. Kartais reikia artimųjų pagalbos, jeigu yra kažkas namie, man padeda tai nufotografuoti. Kartais reikia rankų, kartais reikia kažką palaikyti, rankų kadre kartais reikia. Tai tos skubos, tos įtampos yra tikrai nemažai ir kiek galima aš stengiuosi ją sumažinti, būtent pasiruošdama tam fotografavimui. Nes kartais ekspromptų kyla labai keistų dalykų, kuriuos turi sukontroliuoti. Tai taip viskas ir vyksta. Paminėjote, kad jau nuo senų laikų žiūrėjote vokiškus žurnalus, kur buvo maisto fotografijos nuotraukos. Įsivaizduoju, kad ir dabar žiūrite nuotraukas, sekate įvairius socialinius tinklus, na, domitės šią sritimį. Ar pastebėjote, ar yra kažkokios tai maisto fotografijos mados? Kokios buvo kompozicijos, kas pavaizduota, kaip nufotografuota? Šiaip gal man asmeniškai svarbiau yra įdomiau ne tiek tos tendencijos, bet tai, kas maisto fotografiją padaro gražią, įdomią, patrauklią, kas toje fotografijoje traukia dėmesį. Aišku, tendencijos egzistuoja, bet man yra įdomesnis dalykas asmeninis stilius fotografo, nes dažniausiai tai yra kažkas tokio duota iš gamtos ir stengiasi suvokti, kaip jisai tai panaudoja savo darbuose. Pasikalbėkim dabar, kaip atrodo visas maisto fotografavimo procesas. Kada maistas yra pagaminamas, kada fotografuojamas, ar iš karto, jau paminėjote, kad yra sudaroma iš pradžių visa kompozicija sudėliojama ir įsivaizduoju, ar jūs pati, jeigu gaminote maistą, ar virėjai, tai tiesiog po ką tik pagaminimo dar karštas maistas, jeigu jis yra karštas fotografuojamas, atnešamas, padedamas į tą vietą ir fotografuojama. Kaip viskas atrodo? Būna, kai aš dirbu pati viena sau, tai aš pati ir pagaminu ir apipavidelinu ir nufotografuoju, o būna, kai dirbu komandoje su kitu fotografu ir su kulinaru, paprastai tai būna kokie nors labai dideli projektai, tarkim, kokių didelių prekybos tinklų, ir būna fotografuojama kokia nors kulinarinio arba konditerijos cecho produkcija, tai tada yra gaminiai iš cecho atvežami į studiją, jie yra sudedami į šaldytuvus, tarp kitko tai yra labai didelis iššūkis. Paprastai niekas neturi tiek šaldytuvų ir neturi pramoninių šaldytuvų. O kai gauni daug produkcijos, ją reikia laikyti tam tikroje temperatūroje, sudėti šaldytuvus. Tai kartais tie šaldytuvai būna skolinami, nuomojami ir panašiai. Tai čia toks būtinis iššūkis. Tai va, tai tada kulinaras ar maisto stilistas paruošia maistą. Fotografas per tą laiką pasiruošia apšvietimą, pasiruošia pagrindus ir tada yra apgalvojama kompozicija ir jau tas paruoštas, garuojantis patiekalas yra atnešamas į kadrą ir kuo skubiau fotografuojamas. O dažniausiai fotografuojate iš rankos ar nuo stovo? Nuo stovo. Dažniausiai fotografuoju nuo stovo, nes tokiu būdu galiu išgauti geresnę kokybę, bet kelionėse be abejo aš stovo neturiu. Keliauju be stovo. O kaip yra sudėliojama visa kompozicija, fonas, šalia esantys objektai? Paminėjote, kad kartais dirba ir stilistas, o kai jūs pati kuriate namuose, kaip ir minėjote? Šiaip per daug metų jau yra susiformavę tam tikri įgūdžiai, jau žinai, kurios spalvos su kokiamis dera, kokie indai dera su kokiais pagrindais ir žinai, kokie patiekalai dera kokiose lėkštėse ir prie kokių pagrindų. Tai dabar man tai padaryti yra daug lengviau ir paprasčiau, bet iš pradžių būdavo, kad sudėlioju viską ir matai, kad to skambančio vaizdo nėra. Tada pradedi galvoti, gal reikia pakeisti pagrindą, gal reikia kažkokios tekstilės šalia, galbūt reikia kažkokio įrankio. Nors šiaip aš šiuo metu jau stengiuosi fotografuoti gana minimalistiškai. Nebūna labai išpuošti tie kadrai, nebūna nereikalingo rekvizito. Tiesiog atsiranda įgūdžiai, kurie padeda suderinti viską į tą tokią gražią bendrą visumą, kuri kelia žiūrovui emocijas, teikia malonumą ar sukelia kažkokių minčių. O jeigu tai yra reklama ar fotografuojamas, kaip pavyzdį sakau, kažkoks mėsos gaminys, tai visa kompozicija, kas yra už to mėsos gaminio produkto, ar vakarėlis lauke, ar kažkokia tai iškyla, tai taip pat dėlioja stilistai. Tai yra iš tikrųjų stilisto darbas, jisai turi apgalvot, kokie bus gaminiai, kiek jų bus, kokiose jie bus induose, ant kokio pagrindo, kokioje aplinkoj, galbūt per laiką kažkas pasikeis, nuvys, galbūt reikės pakeisti kažkokius žalumynus kompozicijai, galbūt reikės pakeisti patį patiekalą, nes kartais fotosesijos trunka labai ilgai, ypač kai darbas vyksta
su klientu per agentūrą, nes vyksta derinimas su agentūra, agentūra derina rezultatą su klientu ir būna, kad visą dieną darai vieną kadrą. Ir dienos pabaigoje supranti, kad tas patiekalas jau yra neatgaivinamas, kad jisai netrodys gerai ir tada jį reikia gaminti iš naujo. Mhm. Bet jeigu tai yra jau pagamintas gaminys iš gamyklos, tai tiesiog jų turite kelis, kaip suprantu. Be abejo, reikia turėti ne vieną, reikia turėti keletą. Ir jau klientai dažniausiai parūpina tiek, kad būtų galima tą gražų, gerą kadrą padaryti. Aišku, jeigu tai yra kokie nors trapučiai, sausainiai, saldainiai, šokoladai, tai didelės problemos nebus. Jie nesulūš, tenai nesusigadins fotosesijos metu. Bet būna tokių produktų, kurių atsargų reikia turėti nemažai. Primenu, kad LRT klasikos eteryje tęsiasi laida 35 mm ir šiandieną apie maisto fotografiją kalbuosi su žurnaliste, maisto fotografe ir kulinarinių knygų autorė Giedrė Barauskinė. Giedrė, kalbamės apie tai, kaip vyksta visas fotografavimo procesas, apie maistą, o būna jums taip, kad žiūrite maisto produktą, patiekalą ir jis atrodo labai gražiai, bet įdedate jį į visą jau paruoštą kompoziciją ir vaizdas netenkina, jo nėra. Gali būti, kad tokiu atveju kažkas yra negerai su kompozicija. Galbūt yra kompozicija daiktų, kurie konkuruoja su to patiekalu. Galbūt jie užgožė jį, galbūt yra netinkamas pagrindas ir reikia tą pagrindą pakeisti kitu, kita spalva, galbūt kita tekstūra. Galbūt yra netinkama lėkštė, galbūt netinkama šviesa. Yra daug sudedamųjų ir visą tai po vieną tikrinį ir žiūri, ką reikia keisti, koreguoti, kad tas rezultatas tave tenkintų. Aš asmeniškai padarau daug kadrų ir išrenku pačius geriausius, kuriuos parodau klientui, iš kurių jisai gali rinktis. Nes iš patirties žinau, kad geriau tų kadrų turėti daugiau. Ir nenustoju fotografuoti, kol neturiu to kadro, kuris tenkina mane. Niekada negalvoju, kad ai, klientui gal čia jau visai ir gerai, gal jau čia jam ir patiks, bet tai, ką padaru aš, turi patikti pirmiausia man. Bandau įsivaizduoti, kad kai pateikėte nuotraukas užsakovui, tai yra truputėlį lengviau, nes užsakovas renkasi galutinį variantą, bet kai jūs kuriate pati į savo kulinarines knygas, na, jūs tikriausiai vis tiek esate didesnė savikritikė ir kitų nuotraukų yra daug, tai labai sunku įsirinkti tą, kurią dėti, ar į socialinį tinklą, ar į knygą, ar kažkur kitur panaudoti. Aš iš tikrųjų esu labai savikritiška ir man nėra paprasta išsirinkti, parodyti savo darbus kažkam, ypač viešai. Per laiką yra to tokio laisvumo ir kritikos savo atsiradę kiek mažiau, bet visą laiką norisi pasirodyti kuo geriau. Tačiau to natūralumo fotografijose ir visam savo darbe stengiuosi atrasti kuo daugiau ir nebijoti jo parodyti. Ar labai skiriasi jūsų darbas fotografuojant knygoms, kulinarinėms knygoms, reklamoms, kitiems projektams? Fotografuodama kulinarinėms knygoms turiu daugiau laisvės. Galiu kurti tai, kas man gražu, kaip aš turiu temą, ir aš galiu kurti tai, kas man yra gražu. Įdomu, kas man patinka, kas man sekasi. O kliento užsakymas kartais dažniausiai būna labai konkretus, aiškus ir galbūt yra mažiau kūrybos. Nes tu turi išpildyti kažkokią mintį ir idėją, bet vis tiek tu turi tai daryti kūrybiškai. Ir tikriausiai pats darbo procesas šiek tiek skiriasi. Laisvės galbūt yra vienur daugiau, kitur mažiau, greičio. Tai be abejo, tie kadrai, kurie yra padaryti ekspromptu, kadre matosi, yra daugiau atsipalaidavimo. Yra daugiau laisvės, yra, galbūt tai žargoniškai skambės, nėra pastatymo. Tiesiog yra kažkas natūraliai sudėliota ant stalo, tu prie jį, ir nufotografavai. Tu nieko nestumdi, tu nieko nekeiti, kaip kažkur iš natūros, vat yra sudėliota, tarkim, kokioj nors lauko terasui, restorane, ar šeimos susėjime, sode ant stalo, prie jį ir nufotografavai. Fotografijoje tai matosi, o kai dirbi klientui, dažniausiai yra viskas sudėliota tam tikra tvarka, tam tikrose vietose, ir netgi tai darant, dažniausiai sieki to laisvumo, lyg viskas būtų išdėliota netyčia. Atsitiktinai. Taip. O ar daug nuotraukos po nufotografavimo yra koreguojamas, kitaip sakant,
fotošopinamos. Nes dažnai nuotraukose matomi garai, lašai, aprasoja produktai. Ar visa tai yra tikra, ar dažniau nuotraukų korekcijų efektai? Turbūt galėčiau šiuo atveju kalbėti tik tai apie savo fotografijas, nes iš tikrųjų nelabai žinau, kaip tai padaro kiti fotografai, bet kažkokių labai ypatingų triukų nenaudoju. Tarkim, jeigu reikia išgauti dūmų arba garų vaizdą, tai žinau, kad tą patiekalą turiu fotografuoti tamsiame fone, nes jame geriausiai matosi dūmai arba garai. Jeigu reikia vandens lašelių, tiesiog naudoju paprastą purkštuką, kurio purškiami augalai. Žinau, kad kiti fotografai ten naudoja gliceriną, nes tie lašeliai yra stabilesni, neišdžiūva, bet aš pati asmeniškai tai naudoju vandenį. Tokių kažkokių labai ypatingų didelių triukų nėra. O Photoshop'as, aš stengiuosi patiekalą nufotografuoti taip, kad kuo mažiau bereikėtų jį kaip nors ten koreguoti. Nes kuo daugiau ten koreguoji, tuo labiau ta fotografija praranda natūralumą. Bet tenka. Tai be abejo, tenka. Tarkim, tenka galbūt kažkokį kontrastą paryškinti, tenka pašviesinti fotografiją. Pavyzdžiui, mūsų gamtiniam sąlygom labai retai būna graži šviesa, natūrali. Tų korekcijų pasiteko, bet jos nebūna esminės, jos nebūna kažkaip labai smarkiai keičiančios bendrą vaizdą. Stengiuosi labai išsaugoti natūralias spalvas, kas yra labai svarbu maisto fotografijai. Nes jeigu tu jas pakeisi, tai bus kažkas nebetikro, tai nebebus maisto fotografija. Na, bet yra ir maisto produktai, kur yra pakeičiamos spalvas, pavyzdžiui, juodi ledai. Tai turbūt jau būtų ne tiek produkto informatyvi fotografija, kiek daugiau meninė, galbūt tam tikrom emocijom ar mintim sukelti skirta fotografija. Tai ne apie produkto sudėtį būtų. Giedrė, kas yra jums sudėtingiausia fotografuojant maistą? Kokie iššūkiai jums kyla kaip maisto fotografijai? Na, jūs jau keletą paminėjote, bet gal dar liko kažkas nepaminėta? Turėčiau taip vieną tokį, netgi kelius pavyzdžius. Kartą teko ieškoti vienai fotosesijai didelio, šviežio aštunkojo. Aš žinau, kad visus prekybos tinklus patikrinau, visus turgus apvažiavau, specializuotas parduotuves. Ir netgi su tiekėjais susisiekiu ir supratau, kad galiu gauti tik tai šaldytą ir nedidelį aštunkojį. Aišku, tada mes ir vertėmės su tuo aštunkojų, kurį gavome, bet tai buvo man pamoka, kad visą laiką reikia aptarti ir turėti planą B. Ir kai tu ieškai to plano A produktų, tu turi apžvelgti tas vietas, kuriuose lankaisi, kur gali rasti reikalingų produktų planui B. Netgi būna tokie patiekalai, kur produktų ne visada pavyksta rasti. Taip, būna tokių situacijų ir tada jautiesi iš tikrųjų labai negerai, nes tau yra skirtas darbas tą produktą surasti, o tu jo nerandi, jo nėra. Nuvažiuoji į vietą ir sako, vakar turėjome, arba atvežkit pratadienį, ir tada jautiesi tikrai negerai. Šiaip iššūkis dar būna kokie nors labai ypatingi klientų pageidavimai. Aš atsimenu, vieną kartą reikėjo nufotografuoti vienam klientui jo produktus. Tai buvo skisti ingredientai, kuriuos reikėjo į stiklinę supilti vertikaliai taip, kad atkartotų Italijos vėliavą. Kažkokiu stebuklingu būdu mes tai padarėme. Tada mes naudojame, atsimenu, iškarpytą tam tikros formos plastiką. Ir keletą akimirkų tie ingredientai nesusiliejo. Tai tiesiog kaip senelės buvo. Taip, tos senelės buvo ištrauktos prieš pat fotografuojant, kitaip jos būtų mačiusios. Tai per tas kelias akimirkas tas patiekalas turėjo būti nufotografuotas, kol tie ingredientai nesusilieja. Tai va tada tikrai atsimenu kaip labai labai didelį iššūkį. Ir čia sekundės reikalas. Tikrai. Taip, tai yra sekundės reikalas. O bandymų kiek buvo, kiek kartų tai buvo kartojama, kad tai pavyktų, kiek reikėjo. Ir dar sudėtingiausias dalykas šitoje situacijoje buvo tai, kad mes nežinojome šitos užduoties, nes tai įvyko ekspromptu. Nes fotosesijoje dalyvavo klientas ir staiga atėjo mintis, darom taip. Nu, darom. Aišku, mums pavyko, mes to džiaugiamės, bet tai tikrai buvo iššūkis. O gal dar kažkokiu tai buvo situacijų, kai teko fotografuoti su kažkokiais papildomais žmonėmis, daiktais, nežinau, galbūt gyvūnais, ką reikėjo sutramdyti, suvaldyti, kas ne visą laiką priklausė nuo jūsų? Tai čia ta pati situacija su ta itališka vėliava. Aš atsimenu, kad šitai fotosesijai buvo pakviestas modelis, mergaitė mažametė, atvykusi su mama ir agentūra modelį moka už, kaip čia sakyt, už valandas, kurias jisai praleidžia fotosesijos metu ir mes čia staiga vat, turim padaryti tą
kokteilį trijų spalvų, kurios yra vertikaliai stiklinėje. Ir tos valandos, kurioms tas modelis yra nusamdytas, kapsi, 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 dingsta, lieka kelios minutės ir tu turi pat padaryti tą kadrą ir dar tokį tinkamą. Tai žodžiu, šitą situaciją man atsimena taip labai gerai. Tai paskui tikriausiai, kai žiūrėjote to produkto nuotrauką, ilgai jums jinai buvo įsiminusi. Ji buvo įsiminusi, bet aš niekada dėl to nepykstu, nes visa šita patirtis yra pamokos, kurios tau nutiesia kelius į sėkmę ateity. Iš tikrųjų mokaisi visų šitų dalykų. O mes čia kalbam apie fotografiją, paminim produktus. O kokius maisto produktus arba patiekalus jums pačiai labiausiai patinka fotografuoti? Turbūt pačias gražiausias kompozicijas tai sukuria gamta. Ir man labiausiai patinka fotografuoti vaisius ir daržoves, kol jie dar yra lysvėse, ant medžio, šiltnamyje. Tarkim, slyvos turi tokią balkšvą plėvelę ant savo odos. Ir kol jos kabo ant medžio, ta plėvelė yra tas rūkas toksai gražus ant vaisiaus. Bet kai jisai yra paliečiamas rankomis, jo nelieka. Ant spaudai lieka. Taip. Tai va šitie dalykai yra labai gražus, labai norisi jos parodyti savo fotografijose ir man tai daryti yra labai malonu. Dar labai patinka su fotoaparatu eiti į turgų, ypač kelionių metu šiltose kraštuose, kur yra didelis vaisių ir daržovių pasirinkimas. Labai įdomu stebėti vietinius augintojus, kaip jie ten sudėlioja tą savo išaugintą produkciją, kaip sugrupuoja tenai tos vaisius ir daržovės, ar spalvomis, ar pagal skonį, ar pagal šviežumą. Būna labai gražių tokių spalvingų, skanių derinių, tiesiog kartais mokus iš jų. Ir dar labai patinka fotografuoti žuvis, šviežio žuvis. Mes Lietuvoje turime jūrą, bet nelabai turime žuvų turgų. Tai būna didelis džiaugsmas nuvažiuoti į Palermo turgų, kur tų žuvų yra daug įvairių, ten gražių, šviežių, įdomių formų, spalvų. Tai didelis malonumas fotografuoti. O kokius maisto produktus arba patiekalus sudėtingiausia fotografuoti? Žiūrovas žiūri, atrodo, čia labai paprasta, bet iš tikrųjų pareikalauja labai didelių iššūkių. Kaip minėjau, tai tikriausiai galėčiau sakyti, jog tai yra ledai, nes jie turi būti šaltoje aplinkoje, dažniausiai reikia fotografuoti šiltoje. Tada yra visi žalumynai, kurie greitai nuleipsta, ypač krapai. Tada turi juos gaivinti šalto ledinio vandens vonelėje, kad kažkiek atsigautų, laikyti šaldytuve. Aišku, visi mėsos ir žuvų patiekalai, nes jie labai greitai apdžiūva, dingsta blizgesys, tas šviežumo vaizdas ir reikia viską kažkokiu būdu gaivinti, galbūt ten apipurkšti vandeniu, galbūt truputį aliejum patepti. Na, yra šiokių tokių būdų sugražinti gyvybę ir vaizdą tam patiekalui, bet yra daug geriau padaryti tą pirmą, gerą, šviežų kadrą. Ar galite atskleisti, ar būna taip, kad fotografuojamas maistas kažkaip yra ypatingai pagerinamas, padidinamas jo kiekis, pagerinamas jo savybės, nes turbūt visi žino vieno greito maisto restoraną ir jo gaminių nuotraukas, kaip tie gaminiai atrodo, nuotraukose meniu, o nusipirkus jis atrodo visiškai kitaip, mažesnis, netoks garuojantis, netoks rasuotas, netoks skanus ir apetitą žadinantis. Galbūt visi šitie dalykai yra pasiekiami Photoshop'o pagalba, retušavimu. Bet aš pati stengiuosi jo naudoti kuo mažiau. Jeigu klientas nori, kad jo 3 cm kepsnys atrodytų kaip 6, na, tiesiog to padaryti, aš to padaryti negaliu. Ir tada tokio darbo nesijim. Bet kartais galbūt yra padidinamas tas kiekis, kažkas padedama po apačią, kažkokios tai kitokios įvis, gal kažkokie tai net ne maisto produktai panaudojami. Galbūt didelės agentūros turi kokį nors muležą įsigijusios. Paprastai ten būna ledukų dirbtinių turi. Galbūt turi ledų, pačių maistinių valgomųjų ledų muležų, galbūt vaisių ar daržovių, bet iš tikrųjų visa tai yra netikra. Ir aš nežinau, ką gali apgauti su tokia fotografija. Gali kažkiek pagelbėti darbę, jeigu tai yra labai kokybiški tie dalykai, bet nei vienas klientas manęs nėra prašęs, kad aš įdėčiau kažkokį netikrą dalyką į kadrą, fotografuodama jo produktą.
Aišku, galima naudoti ten kažką paremti, kai reikia, kai galbūt kažkas susileido, reikia galbūt ten kažką po to kepsneliu pakišti, ar ne, kad nebūtų kažkokio įdubimo. Galbūt reikia virtinį, kaip prapjauni, jeigu nepavyksta ten labai dailiai prapjauti, parodyti įdarą, tai reikia tą įdarą tiesiog gražiai įdėti atgal, kuris išbirėjo. Bet kažkaip padauginti, padidinti, retas klientas to nori. O teko girdėti, kad kartais būna vieni maisto produktai imituojami kitais. Na, pavyzdžiui, vietoj kažkokio tai tamsaus spalvos gėrimo yra tiesiog nudažomas vanduo. Ar taip pat yra naudojama tokie dalykai? Tiesiog tas, kas turi panašias savybės, panašią spalvą. Nu, gal pavyzdys galėtų būti raudonasis vynas, ar ne? Jeigu reikia kadre raudonojo vyno, galbūt jo vietoje galima panaudoti kokias nors juodųjų serbentų sultis, bet iš tikrųjų tai nežinau, ką apgausi, nes vynas iš tikrųjų turi labai gražius burbuliukus, kai įpili į taurę, o sultis to neturi. Ir iš tikrųjų tai nėra kažkokie labai brangus dalykai, kurių negalėtum natūralių naudoti fotosesijos metu. Tai kam kurti tai, ko nereikia? Giedrė, mūsų pokalbis jau keliauja į pabaigą. Ar galite mūsų klausytojams, tie, kurie mėgsta fotografuoti savo pačių pagamintą maistą arba restoranuose, kavinėse, atskleisti, kaip padaryti gražią, patrauklią nuotrauką būtinėmis sąlygomis? Ar su mobiliuoju telefonu, arba galbūt mūsų klausytojai turi ir savo fotoaparatus. Kaip padaryti namuose gražią, paprastą nuotrauką? Pirmiausia, reikia daug praktikuotis. Negalvokit, kad iš karto, iš pirmo kadro, aišku, gali tai pavykti, bet greičiausiai taip nebus. Tai tą patiekalą siūlyčiau keliose vietose fotografuoti. Galbūt taip, kaip jis yra padėtas ant stalo, galbūt tik šviesa, kuri nėra kažkokia labai aštri. Tai nėra tiesioginė saulė, labai kaitri, kuri sukuria labai didelius tamsius šešėlius. Šviesos reikėtų nuosaikesnės. Galbūt tą patiekalą galima pernešti į kitą kambario vietą, prie kitos palangės. Jeigu apšvietimas yra labai geras, galima lėkštę padėti prieš šviesą, arba galima padėti taip, kad šviesa kristų iš šono. Galima padėti šviesą atspindėti šalia lėkštės kokį nors baltą daiktą, baltą lapą, nežinau, baltą servetėlę palaikyti iškėlus, kad tie šešėliai tamsus būtų mažesni. Aišku, reikia fotografuoti iš karto, kai patiekalas yra atneštas. Būna įdomu, kai patiekalas jau būna truputį ir pravalgytas, tai sukelia tam tikras emocijas. O sakote, pravalgytas, o kur dedami tie produktai, kurie yra fotografuojami? Ar jie suvalgomi paskui? Visai būna. Jeigu buvo produktų nupirkta daugiau, tarkim atsargai, kaip aš sakau, antram dubliui, tai be abejo, jie yra šaldytuve ir juos gali po to vartoti. Bet jeigu tie produktai stovėjo ilgą laiką kadre, tarkim, visą dieną, tai, žinokit, niekas tų produktų valgyti nebenori, jie tiesiog yra išmetami. Labai gaila, bet būna taip. Nes tie derinimai kartais užtrunka ilgai, visą dieną su klientu, ir jie yra išmetami. Bet savo pačios maistą gamintą tikriausiai suvalgote. Tai be jokios abejonės. Aš viską, ką nufotografuoju, galiu valgyti, nes tai nėra niekaip sugadinta. Nes, kaip sakiau, siekiu, kad vaizdas atrodytų natūralus, kad būtų natūralus ir kad po to galėtų žmogus jį suvalgyti. Tai ką, Giedrė, dėkuoju jums labai už pokalbį ir linkiu skanių patiekalų ir svarbiausia gražių nuotraukų, gražių kadrų. Labai jums ačiū už pokalbį. Ačiū jums. Priminsiu, kad šiandieną apie maisto fotografiją kalbėjausi su žurnaliste ir maisto fotografe bei kulinarinių knygų autorė Giedrė Barauskienė. Viskas, laida 35 mm šiandieną jau baigėsi, ačiū visiems, kurie klausėtės laidos, na, o jeigu šios laidos nespėjote išgirsti nuo pradžių, jos įrašas, kaip ir visų kitų laidų įrašai, jūsų laukia LRT radiotekoje. Prie mikrofono buvau aš, Donatas Šukelis, geros likusios dienos, būkite ir toliau kartu su LRT klasika. Iki.